varžyboms ir tuo labiau, kad jinai prieš porą metų kartu su Simona iškovojo 8 vietą pasaulio čempionate, Europos čempionate. Taip kad manau, kad šitoj poroj dominuos Gabrielė Jankutė. Nors šiuo metu jinai daugiau kovoja plente, jinai pasirašysi kontraktą su Belgijos komanda, plento komanda, ne treko, ir jinai daugiau startuoja plento lenktynėms. Na, primenu, kad po šio mažo finalo netrukus bus ir didžio finalo varžybos, bet čia finalai sprinto rungties, primenu, kad vyksta iki 2 pergalių, taigi dar nesvarbu, kas čia dabar atvažiuos pirmesnė, dar paskui laukia ir antra ir galbūt trečioji dvikova, ir dar noriu paminėti, kad na, puikus šansas Lietuvos sportininkėms dabar sprinto yra iškovoti aukščiausią tą apdovanojimą, nes primenu, jog Simona Krupackaitė mūsų treko dviračių ir visos Lietuvos sporto viena žvaigždžių dabar laukiasi ir dėl to negali dalyvauti šiose varžybose. Na taip, čia aišku ir šitose varžybose vyksta pasiruošimas Europos čempionatui, kuris vyks sekantį savaitgalį Olandijoje. Na tai mes matysime, kaip pasiruošusios mūsų sportininkės tam kitą savaitgalį vyksančiam Europos čempionatui. Ir visai neseniai matėme taškų lenktynės 60 ratų, na čia visiškai kitokia specifika, čia 10-15 sekundžių ir viskas baigės. Ir taip, čia pagrindė, kaip sakant, kova vyksta vienas prieš vieną, jeigu ten grupinėse lenktynėse turi stebėti daug sportininkų, o čia turi vyksta kova vienas prieš vieną, bet aišku, reikia žinoti ir būna, nu, taip lenktynėse būna, kad viens kitas žino savo silpnasias, stipresias pusės ir vienas pradeda anksčiau finišą, kitas vėliau ir, taip sakant, panaudoja savo gudrumus. Ir galbūt mūsų Sporto TV tiesioginės transliacijos žiūrovams galėtumėte pasakyti, na, kokios tos taktikos yra specifinės būtent va šitame sprinto važiavimuose? Na, sprinto, sakau, vienas turi ilgesnį finišą, kitas trumpesnį ir sportininkai pasinaudoja tuom, kokia turi olimpinę, kokia, nu, rungtį. Taip pat dar primenu, kad dabar matysite moterų sprinto rungtį, o paskui bus ir vyrų sprinto rungties finalai. Tada šiek tiek tokią pertraukėlę turėsime ir vyks dar šiandien trečioji Omnimo rungtis eliminavimo varžybos, po kurių toliau tęsis kova sprinto varžybose. Ir liko apie porą minučių, taigi labai trumpam atsisveikiname ir visai netrukus vėl grįšime į treką. Na ir matome jau čia dviratininkės, kurios rikiuojasi į starto zoną. Ir kaip ir Aleksandras minėjo, tai kova dėl trečiosios vietos, pirmasis važiavimas, 35-asis numeris Evelyn Idarand ir 39-asis numeris Gabrielė Jankutė. Ar žiūrovai palaiko Gabrielę? Gerbiamieji, Gabrielė, reikia labai jūsų palaikymo. Palaikykite, tai kova yra dėl trečiosios vietos. Ir štai taip, startuoja dviratininkės ir 3 ratai. Po 3 ratų, žinoma, reikia atvykti pirmai ir gauti pirmąjį skaitinį tašką. Na, o gavus pirmąjį skaitinį tašką, sportininkės šiek tiek pailsės ir varžysis dar kartą, nes reikia dėl laimėjimo dviejų taškų. Jeigu ta pati sportininkė laimi ir antrąjį važiavimą, jinai jau tampa nugalėtoja. Jeigu pralaimi, tai tada bus dar ir trečias važiavimas. Kol kas tokių atvejų šiandien.
Taigi prasidėjo moterų sprinto rungties bronzinė dvikova tarp lietuvės Gabrielės Simkutės ir Estės Evelin Idarant ir matome po truputį jau pagreitį įgyja varžovės. Na taip, pirmieji ratai būna tokie žvalgybiniai, vieną kitą bando sportininkės žiūri, kaip kuri pasiruošusi ir matome, Jankutė pradėjo pirmoji spurtą. Aš manau, kad jinai tikrai yra stipresnė ir iškovos pergalę šitame. Matom, kad Estė nelabai, jinai galbūt daugiau tempos tokia sportininkė ir šitą užvažiavimą laimi Gabrielė Jankutė. Na ir kaip ir patvirtina Gabrielė atrankos varžybų rezultatą, kadangi ten įveikė jį greičiausias laikas buvo distancijos rato per 12 sekundžių ir 47 šimtasios, to tarpu Estė beveik 4 sekundėmis buvo lėtesnė, na ir Gabrielė per žingsnį dabar yra nuo bronzinio apdovanojimo, nes primenu, kad sprinto rungčių finalai vyksta iki 2 pergalių ir antrąją tą dvikovą matysime na, po gero pusvalandžio, nes dar prieš tai vyks Omnimon eliminavimo varžybos ir tik tais po jų matysime mažą finalo antrąją dvikovą, o čia tuo tarpu prie starto rikiuojasi dar 2 Lietuvos atstovės, Vilija Sereikaitė ir Gintarė Mikalajūnaitė Gaivenytė. Taigi abiejų vaikai labai panašus atrankoje buvo ir na, kuriai prognozuotumėte Algimantai tą pirmą pergalę? Ne, tai aišku, Vilija Sereikaitė yra daugiau tempo rungčių sportininkė, tai tikrai čia turėtų laimėti Gintarė, kadangi jinai sprinterė, tikra sprinterė, taip sakant, ir na, turėtų jinai tikrai laisvai laimėti prieš Vilijas Ereikaitį. Čia matome, neseniai startavo abi sportininkės, na ir primenu, kad 3 iš viso ratai yra finalinėse sprinto važiavimuose, taigi sportininkės dar niekur neskuba, viena kita labai atidžiai stebi ir na, tikrai įdomi sprinto rungtys, nes niekad nežinai, kas čia gali nutikti. Na, sprintas yra viena iš seniausių treko rungčių. Čia yra svarbiausia būti pirmam finiše ir todėl čia būna daug tokių taktinių kovų vienas prieš vieną. Kai važiuoja grupė, tai ten nu, irgi būna taktikos, bet tenai jau turi stebėti visą grupę. O čia turi stebėti tik tai savo priešininką ir na, aš manau, kad šitoj poroj Gintarė tikrai turėtų nugalėti, kadangi jinai tikra sprinterė, o Vilija Sereikaitė yra daugiau tempo rungčių sportininkė, na ir pasižiūrėsim, kaip čia bus. Aišku, sportininkai važiuoti iš paskos yra žymiai lengviau, tu kontroliuoji tą situaciją, na ir dabar matom Gintarę kontroliuoja, stebi Vilija ir leidžiasi žemyn ir pradeda pagreitėjimą. Aš manau, kad tikrai šitoj poroj be problemų turėtų laimėti Gintarė Gaivenytė. Na be abejo, bando Vilija vytis, bet per mažai lieka distancijos ir kaip ir minėjote prieš šitą startą, tai pasitvirtinau visi prognozę ir Gintarė iškovoja pirmąją pergalę. Ar iškovos antrąją, pamatysime po gero pusvalandžio, o čia jau tuoj prie starto linijos rikiuosis vyrų stipriausiasis ketvertukas, kurie taip pat kovos dėl apdovanojimų sprinto rungtyje. Ir primenu transliacijos žiūrovams, kad dėl bronzos medalių mažajame finale kovos 2 užsienio atstovai, tai bulgaras Miroslavas Minkevičius ir ukrainietis Andrejus Kucenko. Tuo tarpu finalas bus lietuviškas, 2 komandos draugai iš Eko klubo, Svajūnas Jonauskas, ko gero viena perspektyviausia Lietuvos kylančių žvaigždžių ir Vasilijus Lendau. Na taip, žiūrovai turbūt žino, kad Svajūnas Jonauskas yra pasaulio jaunių čempionas, tikrai kylanti Lietuvos treko žvaigždė. Aš manau, kad jisai ateity turėsim labai
stiprų pajėgų sprinto sportininkų. Ir be abejo, abiems šiems sportininkams čia puikus pasiruošimas po 8 dienų, po 7 atsiprašau, dienų kitą savaitgalį vykstančiam Europos dviračių treko čempionate Olandijoje. Taip, Olandijoje vyks Europos treko čempionatas. Jisai yra svarbus pasiruošimo etapas pasaulio taurėmi ir šiuo metu yra tokia dviračių sporte sistema, kad skaičiuojami taškai ir tik tai surinkęs taškų turi pakliūti į kiekvienoj rungty ten yra po 18, po 24, 302, turi pakliūti į tų sportininkų, kurie surenka taškus ir atsirenka į pasaulio čempionatą sąrašą. Na, ar jūsų tokia prognozė būtų įmanoma, kad svajūną matysime po 4 metų Dežaneire, ar ne? Na, jau galbūt ne po 4, o po 3 metų. Aš manau, kad tikrai Svajūnas Jonauskas yra pajėgus sportininkas. Na, sprinte tenai dominuoja australai, vokiečiai. Bet manau, kad mūsų treneris tikrai yra pajėgus paruošti Svajūną Jonauską dalyvavimui olimpinėse žaidynėse. Na ir čia neseniai buvo duotas startas. Ir kovoja, dabar kaip matau vyksta didysis finalas. Svajūnas ir Jonauskas ir Vasilijus Lendo. Ne, atsiprašau, čia ko gero netgi kuriozas vyko, neišėjo į startą bronzinės kovos dalyvis, kaip supratau, nes dabar čia vyksta finalininkai pirmą, antrą vietą ir štai laimi. Pirmauja kol kas Vasilijus Lendelis, bet matot, labai dideliu greičiu eina Svajūnas Jonauskas ir paskutiniuose metruose jisai nugali. Na ir parodo šis jaunas sportininkas savo klasę, atrodėjau, kad Vasilijus Lendelis lyg ir perėmė iniciatyvą, bet išorinių ratų sugebėjo Svajūnas pralenkti savo varžovą ir iškovoja pirmąją pergalę kovoje dėl aukso. Taip, matot, Svajūnas Jonauskas startuoja su specifiniais marškinėliais. Šitie marškinėliai yra kaip jaunių pasaulio čempionų. Mūsų visose dviračio rungtynėse treke plente sportininkas nugalėjęs, būdamas pasaulio čempionu, startuoja visus metus su marškinėliais specifiniais, kurie pažymi, kad jisai yra pasaulio čempionu. Taip pat, sakysim, plento varžybose šalių čempionai startuoja su šalies čempiono marškinėliais. Na ir įrodė savo klasę Svajūnas ir ne tik Europoje, ne tik pasaulyje, bet ir Lietuvoje. Iškovoja pirmąją pergalę, aišku, dar negalime iš anksto sveikinti su laimėjimu, nes dar reikės vieną kartelį savo komandos draugą aplenkti, norint iškovoti tą auksą. Na, žiūrėdami į kvalifikacijos rezultatus, matome, kad ir Vasilijus Lendelis, ir Svajūnas Jonauskas finišavo vienodų laiku. Čia labai retai būna, bet jie abu 200 metrų vadinamų skriejančių startų pravažiavo per 10.616 sekundės, abu vienodai, na čia labai retas toks atvejis treko lenktynėse, bet matom, kad turim du pajėgius sportininkus,
sprinterių. Na ir be abejo, nuo to tai geriau, nes kuo didesnė konkurencija, ta be abejo sportininkui geriau tobulėti. Taip, žymiai geriau tobulėti ir mes žinom, kad mūsų sportininkai dabar ruošiasi Europos treko čempionatui ir jie, taip sakant, konkuruodami viens kitam padeda pasiruošti tam Europos čempionatui. Jo abejo, kad ir komandos draugai yra bus Svajūnas ir Vasilijus, tai ir treniruotėse be abejo didelė konkurencija tarp jų vyksta, ne tik varžybose. Taip, ir ta konkurencija padeda tobulėti. Na, o dabar šiek tiek tokia skeldama čia Panevėžyje CID Arenoje per traukėlę ir už 10 minučių trečioji vyks Omnimo rungtis eliminavimo varžybos. Iš pradžių matysime moterų važiavimą, nuo paskui vyrų važiavimas vyks ir po jų aiškinsis vėl toliau savo santykius sprinteriai tiek vyrų, tiek moterų grupėse. Na, o mes su kolega Algimantu, dviračių treko sporto specialistu, trumpam ir atsisveikiname. Dabar jūs turite puikią progą ateiti čia pas mane ir išbandyti ir pasiekti galbūt dar didesnį greitį. Taigi, šiandieną šios dienos metu jūs galėsite minti čia ant staklių ir išvystyti kuo didesnį greitį. Jau dabar, ar yra norinčių laimėti prizą? Taigi, merginos, jeigu norit ir vaikinai, vyrai, kviečiu čia ateiti pas mus ir... Taigi, varžybų teisėjas man sufleruoja 10 žmonių. Matau, bėga jau 5. Gerai, dar 5 žiūrovai. Galite ateiti čia pas mane ir išbandyti dviratį ant staklių, išminti kuo didesnį greitį. Kaip ir minėjau, Svajūnas Jonauskas yra išvystęs net 100 km per valandą greitį. Ar jums pavyks išminti daugiau? Netrukus pamatysime. Taigi, 10 laimingų žiūrovų. Dabar turiu unikalią progą išbandyti greitį, išminti kuo greičiau ant staklių ir laimėti. Svajūnas Jonauskas išminė 100 km per valandą greitį. Na kągi, šios rungties nugalėtojui atiteks tikrai puikus prizas. Romantiška nakvynė dviem, tikrai puikiame ir Panevėžio miestui žinomam viešbučiui Conviva. Taigi pagrindinis prizas, kurį įsteigė šiam žaidimui, tai yra viešbutis Conviva. Conviva kviečia visus susukti pas juos ir, kaip minėjau, prizas tikrai vertas dėmesio. Na kągi, turime pirmąją merginą. Vardu? Ko vardu? Gabija. Gabija. Gabija, ir ar teko minti treko dviratį? Taip. Tikrai, kiek metų treniruojatės? 5. 5 metus. Ir kokį greitį ketinate išvystyti? Neįsivaizduoju. Na, kiek galėtų? 50 km pasieksit? Laisvai. Laisvai. Palinkėkime Gabijai sėkmės ir lipa ant staklių. Štai taip, ruošiasi pirmoji žiūrovė. Na kągi, taisyklės yra labai paprastos. Reikia pasiekti maksimalų greitį. Kuomet jūs pasieksite jau maksimalų greitį, jūsų rezultatas bus fiksuojamas. Fiksuosime jūsų rezultatą ir geriausią rezultatą parodęs žiūrovas laimės puikų prizą, kurį įsteigė šio čempionato remėjas, tai viešbutis Conviva. Na kągi, palaikom Gabiją. Ir Gabija jau ant staklių. Ohoho, Gabija. Gerai. Taip, Gabija kol kas matome 18 km per valandą, toks yra greitis. Try.
Gerai, Gavija, keletą sekundėlių įsibėgėti ir mes norime pamatyti maksimalų jūsų greitį. Gavija baigia priprasti prie stanklių ir pamatysime, taip jau pasiekusi 30 km per valandą greitį. Na kągi, Gabija, tau lieka 15 sekundžių, per kurias turi pasiekti maksimalų greitį. Kol kas matome 34 km per valandą, tai buvo didžiausias tavo greitis. Taip, fiksuojame, greitis didėja, lieka 10 sekundžių. Taip, paskutinės sekundės, 38 km per valandą buvo didžiausios, 5, 4, 3, 1, viskas. 38 km per valandą, toks yra greitis Gabijos. Gabija, gerai, ačiū tau. Man trūksta vyresnio amžiaus dalyvių. Gerbiamieji, bent reikia dviejų vyrų, kurie galėtų ateiti čia išbandyti savo sėkmę. Na, matau, ten garbių ponų sėdi. Tikrai ateikite, išbandykite savo sėkmę ant staklių, gerai? O dabar antroji dalyvė, jūs būsite. Labas vakaras, kuo vardu? Karolina. Karolinas. Karolina, prašom ant staklių. Taigi, išvystytą greitį, tai buvo 38 km per valandą. Na ir atsirado vyrų, kurie norėtų išbandyti dviratį ant staklių. Vyrai, pakelkite ranką ir ateikite čia pas mane. Turiu prizą jums ir jūsų damai. Nakvynė viešbutyje Konviva dviems, romantiškai nakčiai. Taigi, prizas tikrai puikus. Taigi, kviečiu visus vyrus, damas, nusileisti čia pas mus ir kovoti dėl puikaus rėmėjo prizo. Tai yra Konvivo viešbutis. Taigi, kiekvienam važiavimui yra skiriamos 45 sekundės. Per jas jūs turite išvystyti kuo didesnį greitį. Na kągi, Karolina netrukus mūsų varžybų teisėjas paruoš ir ji galės sėsti ant staklių ir parodyti savo geriausią rezultatą. Na kągi, Karolina atrodo jau ant staklių. Palaikom Karoliną plojimui, žiūrovai. Ar jūs palaikot Karoliną? Ir taip. Jo, taip. Ir matome 25-27 km. Taigi 40 sekundžių. Taip. 30. Ne, vis dėlto 29. 29 km, 30, greitis didėja, Karolina laiko, liekam vis mažiau, 30 sekundžių, taigi 31, 36 km per valandą, 37, 38, 39, taigi lieka 20 sekundžių, palaikom Karoliną plojimais, 40 km per valandą, ir taip lieka 10 sekundžių, paskutinės 10 sekundžių, na, Karolina, pasistenk, ir taip, ponės ir ponai, 48 km. Viskas. Viskas. Ačiū Karolinai. 48 km per valandą. Toks yra Karolinos rezultatas. Pasveikinkime ją plojimais. Na kągi, Gabijai atrodo nepavyko laimėti šio konkurso. O dabar galbūt noriu pakviesti vyrus. Taigi noriu jūs pakviesti pabandyti. Labas vakaras, kuo vardu? Sauliau, ar teko minti dviratį ant staklių? Ne. Tai dabar teks, dabar jau turėsite puikią progą išbandyti. Saulius, ar palaikot Saulių žiūrovai? Sauliu, matau, jūs turite puikią palaikymo komandą. Noriu priminti, kad Svajūnas Jonauskas ant šių staklių yra išvystęs 100 km per valandą greitį. Na, žiūrėsime, ar Sauliui pavyks pagerinti Svajūno rezultatą.
Svajūnai, kiek galvojate, bus jūsų greitis? Nežinau, su paprastu dviračiu 50 šimtų, bet tai nežinau. Ar dažnai minate dviratį? Vasarą, kiekvieną dieną būdavo. Kiekvieną dieną, ar ne? Tai yra puikus... Taigi Saulius jau sodinamas ant staklių. Taip, reguliuojama sėdynės aukštis Sauliui. Saulius pažadėjo išvystyti bent 80 km per valandą greitį. Ir žiūrovai palaiko Saulių! Palaikykite Saulių ir pažiūrėsime. 45 sekundės. Per jas turite išvystyti kuo greitesnį greitį. Kuo didesnį greitį. Ir taip Saulius jau ant staklių. Aha, Saulius sako sudėtinga. Ir taip Saulius jau išvystė 35 km per valandą greitį. Gerai, taip Saulius įsibėgėja, palaikom Saulių plojimais. 36 km per valandą atrodo kur kas sunkiau, nei atrodo. O ir Karolinai sekėsi žymiai geriau. Na, Sauliau, reikia pasistengti. Lieka 20 sekundžių. Sauliau, 20 sekundžių. Palaikom Saulių plojimais. 36 km per valandą. Sauliau, aš žiūrovam pažadėjau, kad jūs išvystysite 80 km per valandą greitį. Sudėtinga? Sudėtinga. Sauliau, ačiū Jums už dalyvavimą. Plojimai Sauliui. Ir turime dar vieną dalyvį. Taip, ko vardu? Laimonas. Laimonai, prašom ant staklių. Įsitaisykit patogiai, jums 45 sekundės. Na kągi, atrodo merginos kol kas rodo geriausią laiką. Tai buvo Karolina, kuri išvystė 48 km per valandą greitį. Pamatysime, ar Laimonui pavyks išvystyti didesnį greitį. Laimonui, o jūs, ar dažnai važinėjate dviračiu? Dažnai. Dažnai. Laimonui, sėskit ant dviračio, ant staklių. Taip, kiekvienam dalyviui uždedamas šalmas, kad nevyktų jokių nelaimių, taigi apsauginis šalmas yra reikalingas kiekvienam dalyviui, kiekvienam žiūrovui, kuris dalyvauja šiame mūsų parengtame žaidime. Tai yra išvysti kuo didesnį greitį ant dviračių staklių. Kaip minėjau, Svajūnas Jonauskas yra išvystę 100 km per valandą greitį. Ir ant staklių jau matome Laimoną. Ir taip. Laimonas pajudėjo. Taip, laikas jau bėga ir Laimonas po truputėlį įsibėgėja. Kol kas buvo didžiausias 18-20 km. Štai taip, Laimonas įsibėgėja. Palaikom plojimais Laimoną. Ir pamatysime jo didžiausią greitį. 27 km per valandą. Kol kas atrodo vyram labai sunkiai sekasi įminti dviračio staklių myslę. Viskas, laikas 27 km per valandą. Laimono toks rezultatas. Laimonai, atrodo jums irgi sunkiai sekasi, ar ne? Pirmas kartas, bet patiko. Patiko, ačiū jums Laimonai, galite grįžti į žiūrovų tribūną.
Na, merginos, parodykite vyram. Merginos, parodykite vyram, kaip reikia važiuoti. Taigi, šį panelę ateikite čia pas mane. Taip, kuo vardu? Aha, čia laimės simbolis jūsų. Vardas? Olivija. Olivija, jūs irgi sportuoja, ar ne? 5 metus. Ir ant staklių jums yra kasdienybė. Kiek išvystysit greitį? 50. Olivija, palaikom plojimais Olivija, kuri jau 5 metus sportuoja dviračių sportą. Ir kol kas turime lyderę, tai aiškiai lyderė yra Karolina. Taigi, varžybų teisėjas netrukus. Taip, paruošia Olivija. Laikas yra 45 sekundės. Per jį reikia pasiekti kuo didesnį greitį. Dėmesio, o dabar tikrai sportininkai, mūsų mielos damos, jūsų laukia eliminavimo lenktynės. Mes prašome jumis jau važiuoti į trieką, nes neužilgo jums bus duotas startas. Lenktynės ant staklių dėl rekordų vyksta toliau. Na, o Lietuvos čempionatas vyksta irgi taip pat savo ruoštų. Taigi, prašom pasiimti priekinius dviračius ir laukiame priekę jumis. Na kągi, o čia Olivija jau išvystė 39 km per valandą greitį. Ir, štai taip, 39 km per valandą. Plojimai Olivijai. Olivija, na, šį kartą nepasisekė. Ačiū, kad dalyvavot. Lieka 5 dalyviai ir po 5 dalyvių pasirodymo Karolina kol kas yra favoritė. Labas vakaras, kuo vardu? Ernesta. Ernesta, taip pat sportuojat, matau. 2 metus. 2 metus, gerai, Ernesta. Tai dabar turite progą išbandyti mūsų žaidime ant dviračių staklių. Na, matome Lietuvos dviračių federacijos prezidentą Žydrūną. O, prezidente, gal jūs turėtumėte išbandyti ir teko važiuoti ant staklių? Ir daug kartų, ir visą praeitą žiemą važiavau. Ir kokį greitį išvystėt didžiausią? Nežinau, nefiksavau. Nefiksavot? O gal šiandien fiksuojam? Ne, su postimu. Leisim pasirengti žiūrovom, ar ne? Aš tik paminu, kad kažkada, kai aš sportavau, tai aš esu kilęs iš Alytaus, tai turėjau Alytaus rekordą. Sukimų per minutę. O Svajūnas Jonauskas minėjo, kad yra įveikęs net 100 km per valandą greitį. Ar tai yra įmanoma? Įmanoma, aišku, trumpą laiką. Aš manau, kad jūs irgi tą padarytumėt, ar ne? O mes dabar grįžtame čia. Gerai, ačiū, prezidentė. Ir taip, lieka 10 sekundžių. Keturiasdešimt kilometrų per valandą, toks buvo greitis Ernestos. Gerai, lieka 4 dalyviai. Vyrai, kuo vardu? Evaldas. Evaldai, sportuoji dviračių sporte? Taip. Kiek metų? 5. 5. Evaldai, prašau ant staklių. Na, mano rankose šio konkurso nugalėtojo prizas. Kam jis atiteks, mes netrukus pamatysime, tai yra mūsų remėjo viešbučio Konviva. 2 asmenim romantiškai nakviniai. Konviva viešbutyje, taigi štai toks prizas. O dabar jau matome ant staklių Evaldą. Gerai, Evaldui leisime įsibėgėti. Na kągi, Evaldai, laikas prasidėjo. Štai taip, 35 km per valandą. Taip. Taip, 34. Ir taip, 34 km per valandą. Evaldai, tau nušluostė nosį mergina. Vardu Karolina. Evaldai, ačiū tau. Gerbiu vardu. Kas tu? Kas tu? Prašau, dviračių staklių.
dar kartą labas vakaras visi Sporto TV žiūrovai. Primenu tiems, kas gal nesiniai sujungėte šią transliaciją, kad mes esame Panevėžyje CIDO arenoje, kur vyksta Lietuvos atvirasis treko dviračių čempionatas. Ir šiandien pirmoji to čempionato diena, rytoj taip pat vyks kovos. Ir dabar prie starto linijos rikiuojasi moteris, kurios kovos dviračių daugiakovės, taip vadinamos, omniumo varžybų trečia rungtyje eliminavimo rungtis. Ir šalia manęs yra dviračių Lietuvos olimpinio komiteto dviračių sporto koordinatorius ir dviračių treko sporto specialistas Algimantas Mozolis. Taigi, Algimantai, galbūt kažkiek mūsų žiūrovams galite pakomentuoti būtent šios rungties eliminavimo specifiką. Na, čia svarbiausia po kas antrą ratą sportininkės finišuoja ir svarbiausia yra šitoj rungty nebūt pirmam, kaip keistas, bet nebūt paskutiniam, nes tas, kas būna paskutinis, tas iškrenta iš varžybų. Ir taip finišo varžybų pabaigoje lieka du sportininkai, viens ant vieno, kurie važiuoja viens ant vieno. Taip sakant, eliminavimas, iškrenta sportininkas iš kovos. Na ir kadangi matome, 12 yra sportininkių, tai 24 bus ratai. Ir primenu, kad po pirmųjų dviejų rungčių, na, tikrai užtikrintai mūsų dviračių sporto pažiba Aušrinė Trebaitė pirmauja, kadangi laimėjo į abi rungtis. Ir primenu, kad omnimo varžybose yra skaičiuojami taškai taip, kad jeigu tu atvažiavai pirmas, tu gauni vieną tašką, jeigu antras, du ir taip toliau, ir kuo mažiau taškų paskui surenki, tai tuo aukštesnė vieta užėmė. Ir kol kas, na, Aušrinė, taip sakant, nei vieną tašką neprarado. Taip, na, tai jeigu yra šešios rungtis, tai idealiai, jeigu surenki šešias taškus, tu esi nugalėtojas. Bet ko gero labai retai tai būna. Na, taip, retai čia tas pasitaiko, nes visi, ypač aukštesniam lygi sportininkai turi, vienas yra labiau ištvermingas, kitas greitesnis ir turi savo mėgstamas rungtis. Na ir štai matom, prasidėjo rungtis, skamba skambutis ir sekančiam rate paskutinis sportininkas iškrenta. Čia yra svarbiausia nebūt paskutinė. Štai matom greičiausia 28 numeris, baigė, tai yra Pernavienė Karolina, jinai jau šias varžybas baigė. Pasitraukė Karolina ir gauna 12 taškų. Taip, dabar vėl bus skambutis ir sekančiam rate vėl paskutinė sportininkė iškrenta. Šios varžybos būna labai greitos, greitis būna tikrai nemažas. Nes visi nenori būti paskutiniai ir visą laiką stengiasi išvažiuoti į priekį ir greitis būna tikrai didelis. Na ir minėjote jau ne kartą šios transliacijos metu, kad aukščiausi rango varžybose pasaulio Europos čempionatuose būna tik po vieną sportininką, čia matome keli sportininkai, nes vienai komandą atstovauja ir gali kažkokius komandinius veiksmus taip pat bandyti taikyti. Čia gali būti, kadangi daugiau startuoja nuo klubo. Tai vat matėm 29-as. Numeris, Reda Kaulinskaitė jau irgi baigė varžybą. Na ir kol kas nesėkmingai eko komandai Kostas. Vėl skambėjo skambutis ir šiame rate vėl paskutinė sportininkė turės palikti treką. Ir štai žiūrim, greičiausia arba 20, arba 18. Na, matom, teisėjai sako, kad 18. Taigi Silvija Latažaitė pasitraukė irgi iš tolimesnių varžybų šitos rungties. Tiesa, dar rytoj be abejo vyks dar 3 omnimo kovos. Ir štai vėl skamba skambutis. Skambutis skamba prieš finišą. Ir kol kas 20-asis numeris, ganėtinai toli Daiva Taušuojate atsilikusi. Na, matyti, na, jau. Na, be abejo, nebepasivysiu į pagrindinės grupės.
Ir matom 26-as Roberta Pilkauskaitė pasitraukė iš kovos, nors jinai šiuo metu yra bendroje įskaitoje antra. Jinai neblogai pravažiavo 200 metrų skriejančių startų. Ir vėl skamba skambutis. Ir tikrai labai dinamiška rungtis, na, labai staigiai. Labai reikia ją stebėti. Štai matom, vyksta kova, kad tik tai nebūti paskutiniai. Ir greičiausia šitame rate. Taip, arba 17-as. Na, čia abai taip ukrainietė jau matė svyla padai, spurtavo ir ko gero, man atrodo, spėjo pralenkti į savo varžovą ir neturėtų dar iškristi. Na, laukiam verdikto. Nes jeigu tai būtų, gal kiek netikėta. 38-as ukrainietė iškrenta. Ir šiuo metu yra bendrai skaitai trečiai vietai. Ir susilygina. Ir vėl skambėjo skambutis ir šiame rate vėl paskutinė sport. Matot, viena sportininkė nespėjo pasitraukti, tai neskambėjo skambutis, dabar skambės skambutis ir sportininkės finišuos. Na, primenu, kad dabar... Vat vėl skamba skambutis ir sekančiame rate sportininkės finišuoja. Kad kadangi Tatjana Klimčenko dabar iškrito visai neseniai, ji 7 taškus gavo ir įsinygina į antrąją vietą esančią Roberta Pilkauskaitę. Taigi naujas, kaip ir minė mano kolega Algimantas, buvo duotas naujas startas, nors nespėjo pasitraukti. Čia viskas įvyko dėl to, kad sportininkė ukrainietė nelaiku pasitraukė iš varžybų ir buvo paleistos lenktynės vėl iš naujo. Ir dabar 17 numeris. Edita Janeliūnaitė pasitraukė. Na, po dviejų rungčių Edita buvo 8 vietoje, dabar turėtų šiek tiek pakilti, kadangi išsilaikė tarp, na, jau vien šitoj rungtyje finišavo 6, tai... Matom, liko 5 sportininkės. Ir tarp jų kol kas yra Aušrinė Trebaitė, kuri, na, šuoja visas varžovės po pirmų dviejų rungčių. Abi jie suimėjusi turi viso labo 2 taškus, tai mažiausias įmanomas taškų skaičius. Ir yra kol kas ir finalinė 5-tukė, o čia vėl skamba skambutis. Ir dabar ta sportininkė, kuri paskutinioji kirs finišo liniją, pasitrauks. Na, matom, 27-as numeris, čia Eglė Zablockytė greičiausia pasitrauks iš lenktynių, nes jinai jau, kaip sakoma, nedatraukė ir lieka 4 sportininkė. Na, bet kokiu atveju Aušrinė Trebaitė tik tai padidint savo atotrūkį nuo varžovių, kadangi tiek Roberta Pilkauskaitė, tiek Tatjana Klimčenko jau pasitraukė, o Aušrinė tada rungtyniauja. Na, taip. Na, jinai, aišku, ruošiasi Europos čempionatui, jai čia labai gera. Gerai aukšto lygio treniruoti varžybos. Na ir matom, jinai priekį važiuoja. Ir šiame rate 19 numeris. Agnė Šilinytė. Agnė Šilinytė iškrito. Jinai yra Fortūnos klubo atstovė. Na, turėtų šiek tiek irgi pakilti gautinėje po 3 rungčių įskaitoje, kadangi viso labo 4 taškus baudos susidirbo, turėjo jų 16 ir iš viso dabar turi 20. Na, ir liko 3 sportininkės. Aušrinė Trebaitė, Silvija Latožaitė ir Gabrielė Jankutė. Na, ir matom, Jankutė bando. Ir dabar labai įdomu, kaip nuspręs po teisėjai, nes labai... Ir sako komentatorius, kuris yra arčiau, kad...
39 numeris Gabrielė Jankutė palieka. Ir čia belieka trekė dvi sportininkės. Na, puikiai pradėjo Omniumą dviračių. Treko daugiau, kada Gabrielė po pirmos linkės buvo trečia, bet nefinišavo antroje. Vyksta finišas ir labai įdomu, kad Silvija Latožaitė iškovojo pirmąją vietą. Jinai laimėjo finišą prieš Aušrinę Krabaitę. Tai labai tikrai įdomu, kadangi Silvija Latožaitė yra plento daugiau rungčių sportininkė, o Aušrinė Krabaitė yra trekininkė. Na, gal kiek ir netikėtas rezultatas. Jo, netikėtas rezultatas, bet yra kaip yra. Ir sveikinam Silviją Latožaitę iškovojus pergalę šitoje rungtyje. Na, o Silvija po dviejų rungčių buvo septintoje vietoje, turėjo 14 baudos taškų ir dabar gaus tik tai vieną, taigi turėtų, na, per kokias tris pozicijas gal netgi pakilti į top 5-tuką. Ir bus jau netoli prizinių vietų. O Aušrinė Krabaitė tuo tarpu, nors ir finišavo antra, bet gali tikrai džiaugtis, kadangi po trijų rungčių turi viso labo 4 taškus savo sąskaitoje ir šitoje rungtyje dar abiau jie atitrūko nuo Robertos Pilkauskaitės ir Tatjanos Klimčenko, kurios surinko atitinkamai 8 ir 7 taškus ir turi dabar po 15 baudos taškų. Ir jei neklystų, turėtų būti ketvirtoje vietoje Eglė Zabotskytė su 17 taškų. Na, o kaip seksis Omniumo rungtyje vyrams, sužinosime visai netrukus, kadangi jau jie tuo ir reikiuosis prie starto linijos. Primenu, kad Omniumas tai yra savotiška dviračių daugiakada. 6 rungtys iš viso vyksta ir po jų metu fiksuojami taškai. Už pirmą vietą gaunama 1 taškas, už antrą 2 ir taip toliau. Ir kas surinka mažiausiai taškų, tas ir laimi. Na, matom prieš tai vykusiose lenktynėse 200 metrų skriejančių startų iškovojo ukrainietis Roman Gladyk. Na, o kitą rungtį grupinės lenktynės taškais iškovojo mūsų sportininkas, įžymusis Ramūnas Navardauskas. Na, gaila, jam sprintas netaip pasisekė, 7 jis ten liko, tad bendrojus kitai kol kas trečiai vietai, bet tik tai 1 taškas jį nuo suomio Miko Simovo skiria ir galbūt sugebės Ramūnas po šitos rungties pakilti laipteliu. Na, aš manau, kad nežinau pajėgumo šio suomio sportininko, bet manau, kad mūsų Ramūnas Navardauskas tokioje rungtyje kaip asmeninės persikėjimo lenktynės tikrai turėtų būti žymiai greitesnis. Na, iš viso turėtų 15 sportininkų vyrų eliminavimo varžybose startuoti ir primenu, kad čia taip pat trečioji vyksta dabar Omniumo rungtis, rytoj likusios 3 ir po jų sužinosime, kas taps Lietuvos atviro treko čempionato prizininkais. O dabar, kol reikiuojasi sportininkai prie starto linijas, minutėliai atsisveikinsime ir taip pat sugrįšime. Taigi, startą kviečiame vyrus, jų yra 15 ir šiuo momentu padėtis Omniumo lenktynėse. Labai greitį palaikyti visų lenktynių metu ir tikrai vidutinis greitis šiose lenktynėse būna labai aukštas. Nieks nenori būti paskutinis, visi stengiasi prasibrauti į priekį ir tikrai būna aukšto lygio varžybose vidutinis greitis varžybų būna labai aukštas. Na ir žiūrint į turnyrinę lentelę, tai jeigu pirmieji 3 sportininkai yra, galima sakyti, šiek tiek abiau atsiplėšę nuo varžovo, tai tuo tarpu lentelės viduryje nuo 4 iki 10 vietos skiria 8 taškai, kuriuos galima vos ne per vieną rungtį, taip sakant, žargonu atlošti. Tai manau, kad tikrai bus labai čia atkakli kova. Ir žiūrėsime, kaipgi seksis mūsiškiams
ypač Ramūnui Navardauskui, kuris šiuo metu žygiuoja Omnimo rungtyje bronzinį greičiu. Na, aš manau, eliminavimo rungtis tokia įdomi rungtis ir čia reikia palaikyti vidutinį greitį gana nemažą. Ramūnas Navardauskas kažkada tai buvo ir treko meistras, nors dabar jis labai retai treke startuoja, bet jisai tikrai gerai žino treko visų rungčių specifiką ir aš manau, kad jis čia turėtų savo patirtį, pasinaudoti savo patirtimi. Na be abejo, jis dabar daugiau yra tas plento lenktynininkas ir Giro d'Italia netgi prestižinėsime turnyre dviračių netgi lyderio marškinius praėjusį sezoną ketvirtajame etape vilkėjo, bet kaip sako, ta pati, nu, vis tiek niekur nedingsta ir turėtų ir reikia parodyti, kas sugeba. Aš manau, kad jisai tikrai šioje rungtyje tikrai turėtų dominuoti. O dar taip pat visai nesiniai gavome po moterų Omnimo trečios rungties įskaitą ir Aušrinė Trebaitė pirmoje vietoje gerai, kad atsiplėšusi yra su keturiais taškais, o toliau tiek Roberta Pilkauskaitė, tiek Silvija Otožaitė, tiek ukrainietė Tatjana Klimčenko turi po 15 taškų ir to laukia labai atkakliu kova, kovojant dėl bronzos, manau, kad nežinau pajėgumo Ukrainos sportininkės, bet ir Roberta, ir Pilkauskaitė, ir Silvija Latožaitė irgi gali važiuoti neblogai individualias persikėjimo lenktynės, tai tikrai turėtų būti įdomi kova. O primenu taip pat, kad čia vyko šiandien Omnimo sprinto rungtis, taškų lenktynės, dabar eliminacijos varžybos, nuo rytoj jau mano kolegos minėtas jis bus individualus persikėjimas, taip pat skrečias ir laiko intervalo varžybos, o čia visai netrukus jau turėtų startinis šūvis nuėdėti ir vyrų Omnimo trečioji rungtis eliminavimo varžybos prasidės. Dviratininkai rikiuojasi, vieni rikiuojasi prie bortelio, kiti išorinėje treko pusėje ir jie yra išrikiuojami pagal savo pajėgumą, pagal tai, kiek yra surinkę taškų. Po dviejų rungčių. Po dviejų rungčių. Ir pirmas ratas būna neutralus, kol grupė susirenka į bendrą grupę ir tada duodamas startas. Teisėjo šūvis skelbiamas varžybų pradžia. Ir kadangi, kaip matau, ukrainietis Romanas Blagichas yra viršuje, tai ko gero iš viršaus geriau pradėti šitą rungtynę negu iš apačios. Čia labai didelės reikšmės neturi. Vis tiek, kai pradeda važiuoti į bendrą, susirenka į bendrą grupę, dažnai pasikeičia tos vietos. Bet, aišku, žymiai geriau yra startuoti iš grupės priekės. Na ir štai duotas startas ir kaip jau kolega Algimantas minėjo, pirmasis ratas neutralus, po jo dar niekas tikrai neiškris, o jau po antrojo rato žiūrėsime atkaklę kovą dėl to, kas, kaip sakė kolega, čia svarbu ne būti pirmam, bet nelikti paskutiniam. Ja. Štai duotas startas ir dabar tik prasideda kova. Pirmą ratą pravažiavus skambės varpas, kadangi jisai skelbė, kad sekančiam rate bus tarpinis finišas. Nu, šiaip grupinės lenktynėse tai būna tarpinis finišas, o čia būna iškrenta sportininkas. Čia svarbiausia nebūti paskutinė. Na ir kol kas tas paskutinysis yra Tomas Zalatorius, 24 numeriu pažymėtais marškinėliais dviratininko, bet va taip veržės į priekį. Keičiasi situacija dažnai, sportininkai tai nardo tai į žemyn, tai aukštyn, kad tikrai kad nebūti paskutinė. Štai matom 36 numeris. Andrius Pečiulis. Ramūnas, Andrius Pečiulis baigė savo lenktynės. Dar matom, kad jam kažkas atsitiko ir su dviračiu, nes jisai važiuoja ir nesuka. Na, tikėkime, nieko labai rimto ir rytoj galės startuoti. Tik sugedo dviratis. Vėl girdėjom skambėjo skambutis ir šitame rate vėl
sportininkas iškris. Čia matom. Ir taip, čia reikia teisėjų sprendimo, to jie peržiūrės galbūt fotofinišą. Man tai pasirodė, kad liktai 21 numeris, bet palauksim teisėjų sprendimo. Taip, teisingai, 21 numeris Arnas Pelaitis baigė. Ir vėl skamba skambutis, labai, labai dinamiška, labai greita rungtis, reikia stebėti. Ir štai ten paskutinis Suomijos sportininkas važiuoja, bet visko gali būti, tuoj žiūrėsim. Ir taip, greičiausia šeštas numeris, Arnoldas Valiauga. Na, kol kas iš visų trijų iškritusių sportininkų aukščiausiai buvo bendrai skita Arnoldas Valiauga, 7-oje jis vietoje buvo, po šios rungties ko gero turėtų šiek tiek nukristi. Ir vėl skambėjo skambutis ir vėl sportininkai, paskutinis sportininkas iškris, labai įdomiai važiuoja antrų numerių važiuojantis Suomijos atstovas, bet... Ir štai 37 numeris, Deividas Viliniškis, čia mūsų veteranas, jisai irgi norėjo išbandyti save šiuose varžybose ir matom, kad nelabai jam pasisekė. Na, kol kas bendrai skita, Deividas buvo 13 pozicija iš 15 dalyvių, tai ne, na, labai jis ir nepakils iš tos 13 pozicijos, bet... Be abejo, ne dėl aukščiausius apdovanojimų čia atvyko kovoti. Ir štai vėl finišuoja. Ir mūsų svečias iš Suomijos, antras numeris, baigė varžybą. Na ir taip jau antrą tą eliminavimo važiavimą Suomis išoriniu ratu važiavo ir kažkaip dar prieš tiem pavyko aplenkti Deividą, o va dabar liko paskutinis. Na, matom... Paskutiniu važiuoja svečias iš Estijos. Na ir matysim, ar jisai bando dar finišuoti, padidino greitį. Ir paskutinis, kaski čia liks šiame finiše. 33 numeris greičiausiai, ukrainietis. Taip, teisėjai tą patį pasako. Pirmaujantis šiuo metu pagal taškus. Ukrainietis Romanas Gladych, bet matot, jam nepasisekė šitoje rungtyje ir jisai palieka treką. Nuo to tai geriau mūsiškių Ramūnui Navardausiui, kadangi net ir dabar iškritęs jau bent vienu taškais prisivytų savo varžovą. Taip. Na, bet tas iškritimas tikrai dar negresa Ramūnui. Ir vėl matome, kurisgi iškris. Ir taip, 7 numeris. Raleika Ramūnas. Ir čia jaunas sportininkas. Ir lieka tik tai 7 sportininkai trekė. Na, be abejo, dabar. Vėl skambėjo skambutis ir vėl finišuoja sportininkai. Na, čia pavadinti finišu gal ir sunku, bet svarbu, kiekvienas nenori būti paskutiniu. Ir štai 9 numeris, Ričardas Turskis, klaipėdietis, baigė varžybas. Buvo jis po 2 rungčių paskutinis, dabar šiek tiek kilstaus bendroje. Ir dabar lieka trekė 6 sportininkai. Vėl skamba skambutis, kol kas paskutinis važiuoja svečias į Estijas, bet matysim nebūtinai, kad finišė jisai bus paskutinis. Na, jeigu Ramūnai dar pavyktų 3 atsilaikyti šitos eliminavimo etapus, tai jis susilygintų su varžybų lyderiu. Ir štai 24 numeris, Tomas Zalatorius iš Fortūnos klubo. Ir šiaip lieka trekė 5 sportininkai. Priekyje važiuoja ukrainietis, jisai nori labai didelį tempą diktuoja. Už jo Darius Džervus, 3 Ramūnas Navardauskas, 24
Ir štai 34 numeris Estas Erikas Idarandas. Ir trekė lieka 4 sportininkai. Na, lieka ukrainietis ir 3 mūsų sportininkai, bet aiškiai matosi, kad 4 sportininkas neatlaiko kovos. Tai 24 numeris ir belieka. Taigi, lieka 3 dviratininkai. Tarp kurių yra Ramūnas Navardauskas, kuris po šios rungties kils į pirmą vietą. Darius Džervus ir Ukrainos sportininkas Vitalijus Grinovas. Vitalijus Grinovas. Grinovas. Na, spurtavo Ramūnas Navardauskas, už jo važiuoja Darius Džervus ir jie palieka ukrainietį. Iškrenta ukrainietis ir lieka 2 Lietuvos dviratininkai. Ramūnas Navardauskas ir Darius Džervus. Primenu, kad po 2 rungčių buvo Ramūnas 3, Darius buvo 4 ir dabar jie pakils šiek tiek, kadangi labai anksti baigė šias varžybas Ramūnas Vladikas. Skamba paskutinis skambutis. Čia jis praneša, kad sekančiam bus paskutinis finišas. Ir matom, vyksta kova. Ir Džervus, Darius Džervus, klaipėdėtis, laimi paskutinį finišą. Ir susilygina jis taškai su Ramūnu Navardausiu, kadangi po 2 rungčių 1 taškelio atsilikinėjo. Ir abu šie sportininkai, jeigu neklystų, dabar kyla į pirmąją vietą, kadangi net 8 baudos taškus susidirbo Romanas Gladichas, turi dabar 11. O Ramūnas Navardauskas ir Darius Džervus turi po 9, bet Darius dabar bus kol kas pirmoje vietoje, kadangi šitoje rungtyje jis finišavo pirmas, o Navardauskas finišavo antras. Bet kokiu atveju sveikinimu abiems šiems Lietuvos sportininkams ir linkėjimai rytoj pasirodyti neprasčiau. Na, aš manau, kad šioje rungtyje, kuri pirmoji bus rytoj individualinės persikojimo lenktynės, turėtų tikrai neblogai abu mūsų Lietuvos sportininkai sustartuoti, kadangi jie kažkada tai specializavosi treke ir manau, kad tikrai jie turėtų pirmauti iš visų ir svečių, ir mūsų sportininkų. Ir na, kaip labai įdomi be abejo rungtis čia buvo, nes kaip matome, turėjo 5 taškų netgi pranašumą prieš 3 vietą, 4 taškų prieš 2. Ukrainietis, o šitoj rungty prarado net 7 pozicijas ir 7 taškus atsiprašau ir krito iš karto į 3 poziciją. Tai kaip gali viskas Omnimo rungtyje vienoje iš rungčių apsiversti? Tom Omniumas ir įdomus, kad turi būtinai turėti, kaip sakant, tarkliuką visose rungtyse. Turi stengtis kuo labiau pravažiuoti kiekvienoje rungtynės. Jeigu tu būsi stiprus tik keletoje rungty, tau nepasiseks laimėti varžybą. Na, dabar toliau tęsiama bus kova dėl bronzos medalių merginų sprinto rungtyje, kurioje vieną pergalę jau iškovojo Gabrielė Jankutė prieš savo varžovę iš Estijos Evelin Idarant. Ir dabar, jeigu iškovos ir dabar pergalę, tai pasidabins bronzos apdovanojimą. Aš manau, kad Gabrielė Jankutė tikrai laimės, nes jinai kažkada tai specializavosi sprinto rungtyje, kartu treniravosi su Gintarė Gaivinytė ir Simona Krupeckaitė, tai manau, kad jai nesudarys sunkumų iškovoti pergalę prieš Estijos sportininkus. Na ir ko gero, bent jau žiūrint į tai, kokie buvo atrankos laikai ir koks buvo pirmosios kovos laikas, tai turbūt šansų, kad prireiks čia trečiosios dvi. Man atrodo, kad čia nereiks. Ir Gabrielė Jankutė iškovos bronzą šiose varžybose.
Taip pat gavome neseniai patvirtintą statistiką po trijų omnimo rungčių ir pasirodo, kad Ramūnas Nevardauskas buvo ko gero, ne, visgi matau protokolę čia įsivėjusi. Klaida buvo gal tada po dviejų rungčių, nes 10 taškų vis dėlto turi Ramūnas Nevardauskas. 11 turi Darius Džervus ir ukrainietis 12 taškų. Matot, labai rezultatai glaudus. Jo, abiejau, kad ketvirtoje vietoje esantis Mikas Simola turi 13 taškų, o penktoje vieta turi 15, tai čia irgi dar gali tiek dėl brandos pakovoti, tiek dėl aukštesnių apdovanojimų. Taip, taip, kad rytoj bus irgi įdomios kovos. Na, aš manau, kad Ramūnas Nevardauskas tikrai yra stiprus ir individualaus persikojimo rungtyje. Taip kad, na, aš prognozuoju, kad Ramūnas Nevardauskas šioje rungtyje tikrai vyrų omniume turėtų iškovoti Lietuvos čempiono marškinėlius. O čia jau apšilinėjo. Čia jau vyksta kova dėl trečios, ketvirtos vietos. Pirmas ratas veda Estijos sportininkė, antroji važiuoja Lietuvaitė Gabrielė Jankutė. Ir matom, jinai sportuoja ir manau, kad jinai be jokio vargo iškovos pergalę. Nelabai sportininkė Estijos ir kovoja su ją. Matyt, kad jinai nėra pasiruošusi lygiverčiai šiom varžybom. Ir Gabrielė Jankutė iškovoja bronzos medalį. Užtikrintas finišas ir daugiau nei trim dviračių korpusais pralenkė. Dviejose šimtose metruose jinai parodo nekokį rezultatą, bet jinai matė, kad jau sportininkė jos nesivėjo, tai jinai neeikvojo jėgų, nes varžybos dar vyks rytoj, tai Jankutė užtikrintai iškovoja trečiąją vietą. Na, o dabar dėl aukščiausios prabos apdovanojimų kovos dar dvi Lietuvos atstovės, komandos draugės, Vilija Sereikaitė ir Gintarė Gaivenytė Mikalajūnė. Primenu, kad pirmąją dvikovą laimėjo būtent Gintarė ir Vilijai čia reiks, na, pasitempti norint dar trečią dvikovą. Nemanau, matot, Gintarė Gaivenytė Mikalajūnė yra tikrai sprinto rungčių specialistė, o Vilija Sereikaitė yra tempo rungčių specialistė. Tai manau, čia irgi turėtų būti viskas aišku. Kaip sakoma, 2-0. Na, bet matysim, kaip vyks kova. Ir Vilija Sereikaitė dabar pirmoji važiuoja. Primenu, kad sprinto rungtė keičiasi. Iš pradžių būna viena, pagal burtų sportininkė pirma pradeda, o kita jau ratą pradeda dabar, kitą kovą. Jo, dabar šiame užvažiavime privalo, kaip mes vadiname, vesti Vilija Sereikaitė, o Gintarė Gaivenytė gali jai sėdėti ant ratą. Matom, sportininkės didelių taktinių kovų nedaro. Vilija Sereikaitė bando praleisti į priekį Gintarę Gaivenytę, bet jinai nevažiuoja į priekį ir pradeda finišuoti. Skamba varpas, kuris sako, kad sekančiam rate bus finišas. Ir matom, kad Gintarė pradeda sportuoti ir nesunkiai jinai turėtų. Ir matom, taip. Net nereikia ir foto finišo, pakankamai užtikrintos finišas. Truputį gal pažaidė, kaip sakoma, Katė Pernas, bet Gintarė, matos, kad Gintarė Gaivenytė tikrai yra sprinterė ir jai čia didelių sunkumų šitas užvažiavimas nesukėlė. Na, jaučiasi kaip žuvis vandeny, kovoja Lietuvos atviro treko čempionato aukso apdovanojimą Gintarė, dar vienas įrašas į jo sportinę karjerą, o dabar netrukus turėtų ir vyrai stoti prie starto linijos.
taip pat aiškinti santykius sprinto rungties finaliniuose važiavimuose. Taigi buvo jau prieš tai vykusi pirmoje dvikovoje, dėl traumos pasitraukė vienas sportininkas. Na ir čia aišku bus užvažiavimas tik tai dėl pirmos antros, nes kadangi dėl neišėjo į startą sportininkas dėl trečios, ketvirtos vietos, kiek mums yra žinoma, Bulgarijos sportininkas susižeidė ir jisai nestojo į kovą dėl trečios, ketvirtos vietos. Na, o dėl pirmos antros vietos startos Jonauskas su Vasiliju Lendeliu. Kaip matėm, Jonauskas pasaulio jaunių čempionas laimėjo. Ir aš manau, kad ir šį užvažiavimą jis turėtų laimėti. Ir vėl bus iš dviejų važiavimų. Primename, kad Svajūnas Jonauskas baltais marškinėliais vilki, o Vasilijus Lendel Lietuvos trispalvės marškinėliais. Ir na, prasideda antrasis finalinis važiavimas. Jeigu jau eimis Svajūnas, tai jis tampa Lietuvos čempionus 200 metrų sprinto rungtyje. Taip pakankamai ramiai prasidėjo važiavimas šis. Vairas Svajūnas, ką jo varžovas darys. Ir čia be abejo tokioje trumpoje distancijoje kelios pražiopsotos akimirkos gali tau kainuoti pergalę. Čia labai turi būti dėmesingas, nes kiekvienas netgi nusisukimas nuo savo priešininko gali daug kainuoti. Tas važiuojantis priekyje sportininkas turi stebėti savo priešininką, kuris važiuoja iš paskos, nes turi pagauti tą momentą, kada jis pradeda pagreitėjimą. Ir jau netrukus skambės varpelis ir pradės paskutiniai ratą sportininkai ir aiškinsis. Matot, vienas kitą kontroliuoja, iš paskos važiuojantis mato priekyje važiuojantį ir skamba varpas ir na, bet Jonausko aš matau, kad tikrai labai didelis greitis, kažin, ar jo priešininkas Vasilijus Lendelis galės jam pasipriešinti. Na, ir taip, labai nedaug trūko, bet visgi pritrūko tų kelių. Tikrai greitis labai didelis, 10,97 sekundės tikrai neblogas laikas. Tokio lygio varžybose, kaip Lietuvos atvirasis čempionatas. Na tiesa, važiavo dar Svajūnas ir greičiau šiandien. Buvo greičiausias laikas 10,36 sekundės, bet užteko jam ir 30 prastesnio laiko, kad tapti Lietuvos čempionu. Ir nei vienoje dvikovoje sprinto neprireikė trečiosios kovos, taigi išdalinti jau šiandien visi apdovanojimų komplektai. Ir darome mes trumpą pertraukėlę ir visai netrukus bus iškilminga apdovanojimų ceremonija. Bus apdovanojami šiandien geriausiai pasirodę sportininkai. Kol kas ir atsisveikinam. Ir netrukus prasidės pirmosios dienos apdovanojimų ceremonija. Taigi, žiūrovai, nepabėgite, nepalikite savo vietų, likite su mumis čia dar keletą akimirkų. Jau rytoj, 10:30, jūsų laukia antrosios dienos varžybos. Rytoj, startas 10:30. Kviečiame visus čia į CIDO areną. Rytoj, 10:30, jūs pamatysite komandinį sprintą. Skratsa, taip pat Omnimo dar tris rungtis, taip pat jūs pamatysite Kerino rungtį ir žinoma patirsite pačių geriausių emocijų čia mūsų atvirajame dviračių treko čempionate Panevėžys 2013. Gerbėmėjai žiūrovai, nu, o rytoj mes jūsų prašome atvykti kiek įmanoma gausiau, nes laukia tikrai labai įdomias Omniumą lenktynės. Pagal surinktus taškus labai glaudžiai važiuoja vyrai.
Po trijų rungčių 10 taškų turi Ramūnas Navardauskas, 11 taškų Darijus Džervus, 12 taškų Roman Gladek iš Ukrainos, 13 taškų Mikas Simola. Taigi rytoj laukia tikrai labai įdomios, puikios lenktynės, dar 3 rungtys, kol bus išaiškinti Omniumą arba Daugiakovės nugalėtojai. Na, o moterų turim vienvaldę lyderę, tai Aušrinė Trebaitė, jos sąskaitoje 4 taškai. Na, o antroje, trečioje ir ketvirtoje vietoje važiuoja sportininkės, kurios yra, turi po 15 taškų, tai Roberta Pilkauskaitė, Silvija Lotažaitė ir Tatjana Klinčinka. Taigi, labai kviečiame jumis atvykti ir palaikyti sportininkus ir sportininkės rytdienos varžybose. O dabar dar laukia apdovanojimo ceremonija, taigi varžybos dar nesibaigia. Dėmesio komandų vadovams, starto protokolai, komandinio sprinto bus rytoj. Šiandieną dar jie bus tik tai daromi, taigi komandinio sprinto protokolai tik tai rytoj. Let's make these people move. You know I need some room.
Na kągi, visiškai netrukus prasidės apdovanojimų ceremonija, taigi likite savo vietose. Laimėtojus dviratininkus noriu pakviesti arčiau scenos.
Na kągi, gerbiami ponai ir ponios, baigėsi pirmoji diena čia atvirojo dviračių treko čempionato Panevėžys 2013 pirmoji diena. Ir čia dabar norime pradėti oficialią apdovanojimų ceremoniją. Ir pradėsime nuo jaunių grupinių 15 km lenktynių prizininkų. Ir čia noriu pakviesti trečiosios vietos laimėtoją, Tomą Gambecką. Jūsų plojimai, antroji vieta, Ivan Ševčiuk. Ir pirmoji vieta, Taras Ševčiuk. Sutikite plojimais. Taigi, Ukrainos atstovai šiandien čia pasiema aukščiausius prizus, tai yra pirmos, antros vietos laimėtojai. Ir kviečiame jų trenerį, tai yra Taro trenerį, Vladimir Pavelko. Na kągi, ir merginos, kurios jau ir kviečiu Lietuvos dviračių federacijos prezidentą, Žydrūną, kuris pasveikins prizininkus, laimėtojus jaunių grupinių 15 km lenktynėse. O žiūrovai galite jiem paploti. Taigi trečioji vieta ir bronzos medalis, kaip minėjau, atiteko Tomui Gambeckui. Antroji vieta ir sidabro medalis. Ivan Ševčiuk. Jau atitenka medalis ir diplomas. Plojimai Ivanui. Ukrainos atstovas. Ir pirmoji vieta, Taras Ševčiuk, sutikite plojimais. Pirmoji vieta ir aukso medalis atitenka būtent šiam sportininkui, kurį užkabina Lietuvos dviračių federacijos prezidentas Žydrūnas Stankevičius. Ir kviečiame trenerį, Taro trenerį, tai Vladimir Pavelko. Jam atitenka taip pat aukso medalis, plojimai. Svečiams iš Ukrainos, na, jie šiandieną parodė, kad yra stipriausi. Ir merginos, žinoma, plojimai. Plojimai treneriui ir dalyviams. Na ir merginos įteikė gėlių sportininkams. Ir, žinoma, po karštą bučinuką. Štai taip. Na, žiūrovai, dar kartelį, negalėkite plojimų. Tai yra jaunių grupinių 15 km lenktynių prizininkai. Bendra nuotrauka. Dėkoju. Dėkoju sportininkam, ačiū jums. Linkime jums ir sėkmingų startų. O dabar, ponios ir ponai, netrukus čia pakviesiu ant apdovanojimų pakilos moteris, tai sprinto 200 metrų prizininkės. Ir sutikite jas. Taigi trečioji vieta, Gabrielė Jankutė. Jūsų plojimai. Antroji vieta, Vilija Sereikaitė. Ir pirmoji vieta, Gintarė Gaivenytė Mikalajūnė. Jūsų ovacijos. Taigi kviečiame merginas ant prizininkių pakilos. Taigi štai mūsų mielos moterys, damos, kurios šiandieną taip pat puikiai kovėsi. Žinoma, reikėtų damom paploti, negailėti plojimų. Jo šiandieną tapo prizininkėmis ir lipa ant prizininkių pakilos. Taigi noriu pakviesti vėlgi Lietuvos dviračių sporto federacijos prezidentą Žydrūną Stankevičių, kuris sveikina trečiosios vietos laimėtoje ir įteikia bronzos medalį. Gabrielė Jankutė, jūsų plojimai. Ir jai atitenka diplomas. Antroji vieta atitenka, jai iškovojo Vilija Sereikaitė, jūsų plojimai. Vilija šypsosi, matosi, kad viskas yra gerai.
Nuotaikos puikios, nieko tokio Vilija. Dar laukia puikių startų, kuriuose galėsite atsirevanšuoti savo varžoviai Gintariai. Ir mes dabar, žinoma, apdovanosime sprinto 200 metrų rungties čempionę Gintarę Gaivenytę Mikalajūnę. Jūsų plojimai! Gintarei yra įteikiami čempionės marškiniai, kuriuos įteikė ir apvilks Lietuvos dviračių sporto federacijos prezidentas Žydrūnas Stankevičius. Taigi plojimai Gintarei Gaivenytei Mikalajūnei, kuri nuo šiol gali vadintis 200 metrų rungties čempionė. Ir žinoma, jai atitenka aukso medalis bei diplomas. Brangiai, dar kartelį plojimai sportininkėm. Ir noriu pakviesti Gintarės trenerį, tai yra Dmitrij Leopold. Dmitrij Leopold, kuriam taip pat atitenka aukso medalis. Trenerio nėra, būtinai perduosim geriausius linkėjimus, sveikinimus, kadangi jo auklėtinė šiandieną atsistojo ant aukščiausios pakilos, na ir merginos mūsų laimėtojam įteikė po gėlių puokštę. Na ir merginos bendrai nuotraukai. Žiūrovai, paplos merginom, ar taip? Taip, žiūrovai, negalėkite plojimų. Punkties. Trys prizininkai ir noriu juos pakviesti čia ant apdovanojimų pakilos. Trečioji vieta. Svečias iš Ukrainos. Andrej Kučenko. Sutikite plojimais. Antroji. Geriausi šios rungties dviratininkai. Ir trečioji vieta apdovanojimą įteikė Lietuvos dviračių federacijos prezidentas Žydrūnas Stankevičius. Ir trečioji vieta, kaip ir minėjau, atitenka Andrej Kučenko, Ukraina. Jūsų plojimai. Antroji vieta ir sidabro medalis atitenka Vasilijai Lendė. Kad jis ir tai įrodė šiandieną čia ir Panevėžyje atvirajame Lietuvos dviračių treko čempionate Panevėžys 2013 ir Svajūnui jau užkabintas aukso medalis ir atitenka diplomas ir taip pat Svajūnai su geriausiais linkėjimais tavo treneriui Dmitrijui Leopold. Taigi jūsų plojimai. Na ir merginos įteikė vaikinams puokštį. Taip, taip, įteikite. Įteikite drąsiai, merginos, drąsiai. Vyrai aukštai palipot, kaip dabar jūs bučiuosi, merginos? Štai taip. Ačiū merginom. Taigi vyrai, bendra nuotrauka. Žiūrovai paploja mūsų dalyviams, sportininkam, už puikų pasirodymą. Na kągi, noriu padėkoti visiems žiūrovams, kurie buvote šiandien čia mūsų pirmoje dienoje ir noriu pakviesti jau rytoj 10:30 čia į Panevėžio Dziudo areną, kur jūsų laukia komandinis sprintas, rungtis krasas, omnimo likusios trys rungtis, taip pat laukia kerino rungtis ir žinoma pačios geriausios emocijos. Taigi, nebūkite bijingi, ateikite jau rytoj 10:30 į Panevėžio Dziudo areną ir palaikykite savo mėgstamiausius dviratininkus. Iki rytojaus. Gero vakaro. Iki.